Dar vieną prizą, kaip iš pasų girdėjau, kad projektas vyko 5 metus, iš Kestučio girdėjau 6, Ogmesas 13, mano projektas vyko 14 metų. Žinokit, aplodismentų čia gal mažiausia turėtų būti, nes kokį 10 metų vyko kova su biurokratija ir tik tai likusieji metai statybą. Ir be jokios abejonės ačiū jums visiems. Ir ačiū komisijai už šitą vertinimą. Apartamentų eglė Palangoje buvo įvertintas už svarbų įvykį Palangos istorijoje, kadangi tai yra stipri architektūra, atsiradusi netoli jūros, gana dideliame mastelė, gana dideliame plote. Tai automobilių paslėpimas, viešos erdvės atvėrimas gyventojams ir, na, kaip ir tam tikra dovana miestui.